Važiuoja turistinis autobusas į Vokietiją ir tas grupės vadovas, toks jau senas specialistas, veikėjas, delavaras, visus žino mergų, prisijėmęs visokų į galą, iš karto atsisėdęs, tik išvažiavo, iš karto atidarė brenduką, čia panelėm pilsto, čia vieną už šiknytės ima, kitą už šoniuko, čia jau kalbina, čia pasakoja, kaip čia bus, kaip čia viskas gerai. Ir nedavažiavus visai Lietuvos sienos, mobilioji muitinė sustabdo ir iš priekio atbėga vienas iš vairuotojų, sako, klausyk, Arūnai, muitinė sustabdė, žinok, reikalauja atidaryti į bagažinę, o ten gėtų, nu, cigarečių, žinai, jie sako, mes čia tikrinsim dabar, sako, eik, nu, aš čia pirmą kartą važiuoju, žodžiu, klausyk, pas mane čemodanė, žinai, mano čemodanas, kažiūrė, išimk porą butelių degtinės, duok jam porą bunkų šnapsų, o valinai čia, ir toliau su mergaitėm sėdi, tas vairuotojas atbėga antrasis už 5 minučių, sako, žinau, karunėlį, neima šnapsų. Neima šnapsų. Danguolė, nu, žinai, dėl kolektyvo, dėl viso autobuso, nu, ne dėl manęs. Nu, nuėk, biškai, su jais, nu, ką tau reiškia, nu, pusę valandos, nuėsi, pas juos į mažiną, nu, jis sako, nu, gerai, bet už atskirą mokestį. Nu, aš skolingas neliksiu. Jinai nueina. Vairuotojas atbėga vėl už 15 minučių, sako, jinai ten ir taip, ir taip, ir taip, ir jau rodė, ir jau beveik nusirenkė, o muitininkas sako, nefiga, darykit, ieškosim cigarečių ir viskas. Tas sako, nu gerai, ištraukia 200 eurų, paduoda jam. Nu eik, duok, vienam antram, po 100 eurų, tegu valina, na. Už 5 minučių grįžta, sako, žinau, karonėlį, jie neima ir eurų. Tai palauk, šnapso negeria, mergų nedulkina, pinigų neima. Man reikia juos nahui, kokie jie muitininkai, apsimetėliai, aferistai, blėt.